Chociaż manusy sobie są. Dar šiek tiek žmonės, matau, šurmuliuoja, bet durys užsidaro. Renginys turėtų prasidėti. Renginys prasideda. Taigi sveiki visi susirinkę į 27-ąjį poetinį Druskininkų rudenį. Su tuo visus sveikinu. Ir šiandien čia vyks jaunųjų poezijos skaitimai. Ar galit paploti, kad pasijustume, kad čia yra žmonių? Taigi šio vakaro mūsų koncepcija renginio dėl dalyvių kvietimo yra tokia. Mes nusprendėm su Mantu Balakausku, kuriuo kartu vedame šį renginį, nebandyt kažkaip išskirt, kuris pirmas bus, kuris bus paskutinis. Tai padarėm tokią, vakar visą naktį gaminom, karpėm, klyjavom poetinę spintą. Spintelę, taip žinos. Spintelę. Į ją sudėjome numeriukus ir kviesime tam tikrus žmonės, kad jie ateitų čia. Jeigu būsit pakviesti, tai nesivaržykit, ateikit, ištraukit vieną popieriaus gabalėlį ir pasakykit į mikrofoną, koks tai yra skaičius. Mes esam pasižymėję tuos skaičius, įvardinę poetus tai skaičiais ir tuomet bus poeto eilė. Taigi, pirmasis būtų. Taigi, pirmasis ir pradėtų ir išrinktų pirmąjį asmenį. Manau, kad Antanas A. Jonynas. Prašom paburti mums ir prašom paploti. Taip, tai viskas labai čia gerai sugalvota ir teisingai sugalvota, tačiau mes, kadangi nežinome sąrašo, kuris viešai nepaskatas, tai galbūt jūs ir sukčiausite, nes aš tik tai numerį. Numeris 2. Taigi. Taip, taigi kviečiame ant scenos Greta Ambrazaitę, literatūrinio pavasario palto laimėtoje, suiliuoto pavasario laimėtoje, pasidalinti savo tekstais. Nesidrovėk. O kur aprašymas? Palauktų. Labai atsiprašau, kad neatsinčiau, tai galiu paprastai. Greta Ambrazaitė gimė 1993 metais, lietuvių filologijos studentė, muzikuoju, domiuosi kinu, kartais kuriu eksperimentinius trumpametražius filmukus, braidžiu per metaforų pūgą. Labas vakaras. Nežinau, nuo ko pradėti visą istoriją, kur paslėpti visą tai, iš ko juokiamės. Kokiame pasaulio užkampyje, kokiame puslapyje, slaptinti kalbas ir pustuščius turinius, iš tolo stebiu, kaip degini mano dovanas, šildais liepsna ir moterim, mano širdis ne tam, ne viešnamis, kad ir kaip tau atrodytų. Sakau, pasilgau tikrų namų, arba dieve, kokia ši žiema, pasilgau apsalčių žmogaus kontūrų tavo sniego, tirpstančio ant praėjusios dienos laikraščio švino, ir mūsų, tokių nereikšmingų, atskirų, nebesvarbių rankoms, kuriomis bloščiau virpančios tavo sienas, gatves ir uostus, kol pralaimėjau tos miestus, tave pralaimėjau, nelyginant sunaikinau visų laikų civilizacijas, liko šviesa nuo dujinės vidiklės kobinti akių obolius, kai nakčiai netyčia palieku jungtas dujas, tam, kad visą tai dar kart ryškiau sapnuočiau. Kai jie kalbasi apie futbolą, aš galvoju apie levitaciją, ore pakibusius svarmenis, kiek visą tai turi bendro su levitano varikliais, ieškodama bendrų krūvių situočių, sakyčiau, kad ir ten jau užimta, apie kolapsą ir kolosą, užgniaužtą kamuolio judesį, visą reginčią akį, nubėgančią mergaitiškų pėdkelnių tinklą, apie drugį ir drugio efektą, tai būtų lengviausia. Glitė apie meriją, plazantis marškiniai, man išduotų,
jūs stipriai nutolusius įvarčius. Atpažink, iš kokio romano ištrauktas šis mūsų tylėjimas. Laiškai niekad nepasiekė tų, kurie pernelyg stipriai laukia. Žinau, taip jau būta mažiausiai 1000 kartų, kad vėsta dažai ir tarp pirštų neliksų visam krešo rašalas. Išgiliai prasiveržia kažkoks nepažįstamas balsas, diktuojantis tavo vardą, švilpiantis griaučiuose, viską nujaučiantis. Tuo metu ištuštėjusiams mūsų namams gausiai nuteka vandenis, lies ant popieriaus lapų, blukinatina žingsnius ir parašus, nes būt išrinktuoju sunku, sunku landžiat iš čia į anapus, kurio knygoje sakyka prašytas į sienų alsavimas, kurio negaliu užrašyti, kur dėti taip pat negalima. O jei būčiau pradusi regą, galbūt tada man atleistum, prabiltum iš veidrodžio saugančio mūsų atvaizdus, senam romane aprašytus, prikeltus, bet vis dėlto pamirštus. Putojanti žiemos kaspinai apsivyja akidobės, kas ten sypia už durų plokščių, šimtai liūdėse pamestinukų, lyg dėlių iš kito matavimo, linguoja taktas į taktą su manimi. Tu atbėgi greitais atpirkėjo žingsnės ir kalbė apie vandenį, daugybę tyro vandens, apie bangas, kurios nuplauna ir nuneša protą. Palieki laukti mane gyvo aplinkui pulsavimo, kuris turėtų atskiesti kraują. Kraujas buvęs klampus ir tekėjo nepažintais kanalais, o dabar likau aš, it moliuskas stiklinės dugne, ir mano galvoje kaip lankoj, besiganančios baltosios avis. Dažnai mane tau parodo sapne, negražia, išspjaunančia stiklą ir išskirom sudaršį vietą, kurioje šis kūnas nugulės. Išspjaunu žodį, dantis, juodų nerimo nuotekų saujo, šukės, kurios įskerda tamsant mėlyno linčio aksomo. Tada viskas nubalo ir žodis po žodžio šaltos, seilės iš mūsų burnų išgabeno tikrovę ir visą, ką nuo šiol pasakysim, tik šlapias dulkės. Kažkas atnešė spirito, bandė nukreipti jo žvilgsnių srautą, kurio vis transliuoja mane tau, kur spiritas dega todėl, kad žaizdos panertų po odą, tu atgal į mane, o šį tikrovę. Dažnai mane tu parodo sapne negražią skaiščiai raudoną, tarsi kaitintas plienas pridegintų tamsą prie veido ir tavo sapną suduštų iš šipolius, vėliau vien tik svetimą ėstum, mane iš savęs sudužinom kūno ir žodžiai šaltis kaip mėsa ir dantim išspjautum. Ir paskutinis. Tavo aplinkelios būsi maža, vandens kolonėlė, kurią užkliudysi vairuodama savo mechaninį kūną. Siela vyks be baterijų, pasaulis vėl susitrauklapis, kris mano dugnas, bestovėsiu tvirtai įsikibusi žolę, vandens kunkulas krūvinas, ritmiškai muš pro senelę. Ir mes, atsitrenkę į vėžio atogražą, trumpam pakeisim kryptis, geležiniam rankutėm mojuodami. Ačiū. Gerą vakarą. Ačiū greitai. Kitą skaičių ištraukti kviestume poetą Aivarą Veiknį. Numeris 8. Numeris 8 yra Aistis Žekevičius, jaunas poetas iš Kauno. Yra laimėjęs literatūrinio pavasario metu poeto paltą. Taigi, Aisti, kviestume tave prie mikrofono pasidalinti savo kūrybą. Labas vakaras visiems. Kapitalizmo dvasia. Buvo itin gaji šeimoje. Dar prieš pradėdamas skaityti, puikiausiai mokėjau varžytis. Pernelyg apvalaino kūno, nerangaus ir prakaituojančio. Pernelyg drovaus būdo,
taip dar labiau užsisklesdamas savyje, ir aišku, tų nelemtų berniukiškų pėdkelnių. Kaip jau galėjote suprasti, šiose nesibaigiančiose varžybose kovojau ne tiek su kitais, kiek prieš save patį. Eksperimento būdu tikrindamas, kiek dar galiu padidinti varžą, kiek apskritai dar galiu. Kai angelas papūs trimitą, gulėsiu kaip niekad tvirtai. Visoje pagrabinio kostiumo šlovėj, įsikibęs sutrūnyjusių ąžuolo lentų, plačiai šipsodamasis spinduliuosiu ramybę beigi nemirtingumą. Jeigu reikės, įsikasiu dar 6 pėdas gilyn, galutinai virsdamas žemės druska ar duona. Bet jei kartais mane pričiuptų, prieš mano valią ir prieš visus kvantinės fizikos dėsnius, ir lupdami pairusius nagus, bei kaitindami tai, kas kadaise padais vadinta, vis dėlto priverstų liudyti, tiek tai ištarsiu. Greičiau jau Marsas bus parduotas ufonautams, negu kad metafizika sugrįš literatūrą. Nebijok, nesikandžiosiu, nė nesulosiu. Nepilsiu druskos ant žaizdų, tikrųjo labiau išgalvotų, nekaitinsiu padų žaryjomis, neplaksiu nugaros rykštėmis, nemėginsiu sodinti ant kuolo. Neteisiu su kirviu be 15 pirma, neteisiu ir be kirvio. Nesiimsiu egzorcizmo seanso, nei smegenų lobotomijos, siekdamas išguiti banalybės angelus ir demonus iš kūrybos kančių nualinto kūno. Net žodžiais neskaudinsiu. Nelaidysiu kritikos strėlių, nekeišiu pagalių į ratus, bandydamas užkirsti kelią, tobulai išvystytai konvejeriniai sterilios simbolikos gamybai. Tik tai pasirėmęs į tvorą kantriai stebėsiu. Kaip tirpsta akise cukriniai žodžiai, kaip raitosi agonijoje sintetiniai jausmai, kaip liukšta palengva iliuzijų pasaulis, neatsilaikęs prieš neišvengiamą brutalios tikrovės invaziją į rožinių klejonių šalį. Laisvas ir nepriklausomas. Tikriausiai buvau padarytas jau laisvoju. Ir nors kai kurie yra linkę tvirtinti, esą niekas nepasikeitė per naktį, kas veikiausiai yra tikra tiesa, ir kad savi šaudė iš savus, kuo jau kur kas labiau abejoju, tačiau mano atveju buvo stipriai kitai. Vos tik atsistojęs ant kojų, dar pats to gerai nesuvokdamas, jau stovėjau kaip stovi laisvė, ir tiesą sakant, to lemtingo man įvykio poveikį jaučiu kas rytą. Budinamas laukinių kirų kliksmų, skustuvų braukdamas per žandą, iš lėto gurkšnodamas garuojančią kavą, ar uosdamas salsvą dezodoranto kvapą, ar tiesiog gerėdamasis virš miesto kylančių saulės disku. Jaučiu kiekvieną akimirką, noriu to ar ne, ir jausiu iki tol, kol draugų bei artimųjų akivaizdoje galiausiai būsiu padabintas oranžiniu kostiumu ir palydėtas ilsėtis ramybėje. Laisvesnis nei bet kada anksčiau ir jau absoliučiai nepriklausomas. Ir paskutinis laužimas. Šitiek laužimo gyvenime gražu pažiūrėti. Laužiu plotkelę prie kūčių stalo, nes tai priimta pagal kanoną ir ne prieš gyniauk. Laužau liežuvį, kai reikia bent sakinį rusiškai sureksti, izvinyte ją negovoriu po ruskiai ir baigta. Laužiu merginą ant galinės sėdynės, nes kokia dar poezija jai seksualinės patirtis lieka kažkur anapus. Kartais išlaužiu laimingą veidą, ypač kai būna sunku, juk niekam to skausmo nereikia net man. Taip mėgstu laužytis taisyklės ir standartus, normas ir stereotipus, negailestingai visa, kas trupa ir kas ne. Pakol nebesuvokiu, kas ką ir kodėl čia laužo, ir sąmoniai skilus puolu ant kelių melsdamas pasigailėjimo. Sveika šizofrenija, motina švenčiausia pamišėlių poetų, perlaužk mane atgalios. Ačiū labai. Ačiū Aiškai. Dabar norėtume, kad Ričardas Šileika atšokuotų pas mus ir ištrauktų dar vieną skaičių. Taigi, dabar ant scenos norėtumėm pakviesti poetą, kurio ūgis 1,68 m, svoris auga, ego gigantiškas. Nuo 16 metų yra dirbęs 11 skirtingų darbų.
Taigi, Marius Povilas Elijas Martynenko. Neoficialioji daly galima. Dabar prašau. Dėkui už nuostabią dieną visiems, kuriuos man teko malonę sutikti. Man čia pirmas kartas ir visai dar malonu. Nepripratau. Šiandien ligoninėje mane ištinka viena mano gyvenimo diena. Šiandien ligoninėje. Aš suprantu, kad kasdien ligoninėje vyksta blogiausia diena kažkieno gyvenime, geriausia diena kažkieno gyvenime, pirmoji diena kažkieno gyvenime, paskutinioji diena kažkieno gyvenime. Šiandien ligoninėje aš suskaičiuoju, kad aš komos atsigaunu 13 kartą. Jau galėčiau prie to priprasti. Kita vertus, per visą savo gyvenimą rytais esu pabudęs apie 8000 kartų ir taip. Ir nepripratau. Šiandien ligoninėje aš prisimenu, kad kažkur girdėjau, jog atlikėjai, menininkai ir sportininkai kartais aplanko savo gerbėjus. Išgirdę šių hospitalizavimo istoriją, įsivaizdavau tą situaciją, kai aš pabundu ant lovos krašto sėdi Umberto Eko. Suprašiau, kad man visai pizdėts. Šiandien ligoninėje mano endokrinologas rėkia ant kito paciento baubė, kad arba šis mes rūkyt, arba jam nupjaus kojas. Mano endokrinologas man patinka, mes pasikalbam, jis man sako, kad yra vienas žmogus, kuriam tikimybė mane nužudyti yra 7 kart didesnė negu visiems kitiems. Tas žmogus tai aš pats. Jam atsakau, kad išvengsiu pavojus, jei nužudysiu jį pirmas. Mano endokrinologas sako, kad aš ir 9 mano draugai, 4 iš mūsų susirgs vėžio. Sakau jam, kad man vienodai aš atsikratysiu draugų. Jis man sako, kad tokio atveju pats vienas susirgsiu 4 vėžiais. Kelioms sekundėms patikiu jo žodžiais. Mano endokrinologas klausia, ką daryčiau sužinojęs, kad gyvensiu pusmetį, aš reaguočiau į tai, kaip į visus kitus terminus ir deadline'us. 5 mėnesius malčiau šūdo ir ties 6 pasibaisėdžiau savim. Mano endokrinologą paliko 2 žmonos. Jis sako, kad skepsis ir sepsis skiriasi tik vieną raidę. Jis sako, kad meilė praeina, tik herpis amžinas. Šiandien ligoniniai mano endokrinologas mane užkniso. Aš norėjau savo pigaus pozityvo, atsisakau jį ir paklausiau, ar tu į ką nors tiki, ar tu ko nors džiaugies, ar tu turi kokią nors viltį, ar tu jautiesi už ką nors dėkingas, ar tu ką nors myli. Žmogus, kuri paliko 2 žmonės, kuris matė pakankamai daug šūdo, pasakė, žinai, man atrodo, kad myliu ir tikiu, bet būtų lengviau, jei to nedaryčiau. Ir dar jaučiuosi visai dėkingas už tai, kad mūsų kūnai neveikia taip, kad miegodami apsišyktume. O man jau baigt? Gerai. Galiu dar, ar nebegaliu? Gal kokius 5 sakinius. 5 slapus. Vieną kūrinį. 5 slapus. 5 sakiniai. Gerai, gerai. 5 sakiniai. Labai, anslaugiai. 13 kartų įsipadau reanimaciją po diabetinės komas. Kelis kartus gydytojai sakė, kad neturėčiau pabusti. Turiu randų ant smegenų, turiu betų su ilgą laikę atmintim. Kartais skaitau savo kūrinius iš popieriaus, sudeginau savo namus, virdamas fejerverkus, išsigelbėjau netyčia. Turiu randų ant rankų, todėl jas kartais slėpiu po drabužiais. Po tiek laiko praleisto ligoninės patale, man kyla klausimas, ar yra kažkokia priežastis lypinti už mano būvę. Skaičiau Bibliją, Upanišadas, Koranas, Sutras ir Tora. Kartais man atrodo, kad viskas yra Alacho rankose. Bet Alacho rankose yra Budo sąmonė, jo Budo sąmonė sapnuoja Brahmą, o sapnus Brahmą įsiunčia Jahvę. Kai man lieka vienintelė malda, iš pykčio pasiųsti juos visus, bet slaugais, palaidais plaukais, po kurios aš atsiklaupiu ir atsiprašau. Vaikystėje galvojau, kad geriausia profesija yra būti pasakos veikėjų. Kiekvienas veikėjas turėjo labai aiškiai priežastį, slypinčiau už jo būvę ir aš norėjau sužino savoje. Kartais man atrodo, kad pirmasis žodis ištartas pirmojo žmogaus buvo BLEH! Nes gan skausminga yra atsirasti iš niekur ir pradėti egzistuoti. Kiekvieną kartą atsibudus iš komos atrodydavo, kad kiekviena ląstelė buvo pašaukta egzistuoti ir iš auksmo atsakė skausmu. Tartum nėra geresnio būdo pasakyti, kad egzistuoji. Ar kokia nors priežastis slypėjo iš pirmojo žmogaus buvimo. Jo pirmasis žodis buvo keiksmažodis, jis yra mūsų protėvis, jis yra mano protėvis. Ir mano protėvis pasakė dar daug žodžių po to pirmojo, niekada nežinodamas, kuris iš jų bus paskutinis. Mano protėvis matė ugnį ir bijojo. Aš jį suprantu, jis pasiėmė tai, kas liko po ugnies ir piešė ant olų sienų, nes jam taip pat reikėjo rasti savo buvimo priežastį. Galbūt ne tiek savo, kiek tiems, kurie ateis po jo. Pati ugnis piešė savimant. Mano odas, aš pasiėmiau tai, kas liko po jos ir pradėjau rašyti.
pasakyti. Šis gyvenimas nėra pasaka ir mes nežinom priežasties lypinčios už mūsų buvimo, nes visai įmanoma, kad nėra jokios priežasties, bet tikrai yra bent viena esanti priešais jį, kaip seni piešiniai ant olų sienų. Mes tiesiog gyvenam ir savo gyvenimais nulemsim paskutinio žmogaus žodį ir aš tikiuosi, kad tai bus tiesiog paprastas. Ačiū, atsiprašau. Kad... Ačiū. Dabar norėtume pakviesti šiumetinį jaunąjį jotvingį Nerijų Cibulską ištraukti skaičiuką. Numeris vienas. Jau. Kviečiam jauną poetą, įvairių literatūrinių festivalių dalyvį, kuris neatsiuntė savo trumpo CV, tai jeigu jis norės, galbūt galės kažką daugiau pasakyti pats apie save. Mantas Toločka. Labą vakarą. Dailės pamokos. Į dailės pamokas niekada neatsineždavau popieriaus. Nebuvau išskirtinis, kiti bičiai į mokyklą irgi atsineždavo tik po kelis vadovėlius ir vieną jau 10 metų tarnaujantį plunksnakotį. Tekdavo skolintis iš panų. Tam neturėjome savo sistemą, kurią kaip tada mum atrodė buvome atkarę. Tiesą sakant, buvo tik viena svarbi taisyklė, negalėjai prašyti gražių ir žinoma, tu, kurios tau patinka. Negi pasirodys kaip lopas arba sušyks reikalas susidomėjusiam draugui. Žodžiu rimta. Viešieji ir privatieji interesai. Taigi prašydavom tų tokių vidutinių, geraširdžių, kurių tikrai nesutiksi jokiam tūse. Andyko popieriaus pieštuku, nes guašu irgi neatsineždavau. Kiekvieną pamoką piešdavau eskizą. O mokytojai sakydavau, tipo pabaigsiu kitą kartą. Nepamenu, kur po to dėdavau tas grafito dykumas. Dabar manau, kad išmesdavau. Gi nebuvau toks durnas, kad asyčiau se A3 po mokyklą. Tada kažkas kito, mielas visko priešė. Metų laikas, aš arba formos atgal į grožį, grožis vėl į formalumą. Protingas draugas sako libido projekcijos ir kita. Protingas draugas sako kroklys į dubens slėnį. Banalu, bet labai aišku, kas turi nutikti eilėraščiui. Pamilau tą vidutinę. Draugeliai prakaitas ir tate nesiplėsiu. Kita pamoka, žinau, ką piešiu. Lemtinga akimirka, žinau, ką piešiu. Dailės pamokos turėjo temas, bet čia gimenas pritemsi, o aš žinau, ką piešiu. Nedrasiai atsisukau ją, žinau, ką piešiu. Išleminau kažką klasiško, žinau, ką piešiu. Madam, nustabi gal popieriaus galėčiau. Griaudžianti tyla, po to švelnus jos balsas. Nusipirk pat žasinę. Štai taip pat keliavau į šią akimirką. Mano subjekte. Sėdžiu, akis merkia, akis graužia prakaitas. Siela merkia, siela graužia gėda ir gailestis. Visi sėdi, piešia, o aš žinau, ką piešiu. Skaitau vadovėlį apie tai, apie visus izmus, kurie vyksta, kurie trina man laikrodį, apie būdus vaizduoti tą pačią tikrovę ir būdus dar labiau patikrinti tą pačią vaizduotę. Dar pusę amžiaus sėdėsiu čia, kol baigsis pamoka. Su tavim mano artimas priešė, apsikrovęs niekam nereikalingom knygom ir liniuotų popieriumi tinkamu, tik supistiems eilėrašiams. Be pavadinimo. Tarkim štai ir užsidega krūmai, tvartai miestai, beviečiai, namai. Neriboti visi ribotumai, susitelkę dėmiai ir už tai. Atsakingas veikėjas, o tau nereikšmingos svarbaus neatstoja, jau kažkur įskaitytas palauk, taip sapnuodamas sužeidi koją ir jį vis dar kraujuoja matai. Štai toks pats paprasčiausias realizmas. O kiti mus pasiekia gandai, kad ir tai, kad užsidega krūmai, tvartai, miestai, beviečiai namai. Nesusiję atsitiktinumai. Ir dar vieną.
irgi pavadinimo. Ir grožis išgelbės pasaulį, bent vieną iš jų, bent tą, kurį mato tame, kuriame jį supranta, bent tą, kuriame nei gražu, negražu man tam supo eilėrašių, tą, kuriame jį sapanka. Ir grožis išgelbės pasaulį, bent vienas iš jų, bent tas, kuris skirsto pareikšmę simetriškam dievui, bent tam, kuris pats pasisako prieš tai, kas gražu, bet jo žodžiai irgi tik žodžiai, tame, kuriame prisikėlė. Ir grožis išgelbės pasaulį, gal tik sutvarkys, hipotezių trukšme, tikimybių trukšme, vėl bylos, kad plyšys ties šlaunim bus portalas, tai tiek iš jo ir naudos. O čia, kur esu, trys dimensijos niekis, o čia, kur esu, nuostabu, tik nėra kaip išeiti šį rytą. Visam chorui balsų aš vienvietis ir grožis išgelbės pasaulį. Nebūtinai šitą. Dabar norėčiau pakviesti Birutę Grašytę, kuri yra kažkur įamžintančios literatūrinės poezijos spintelės, ištraukti skaičiuką. O, aš praimą radau. Per stalą jį kėdė. Nešalaus iš kartų susitikti. Ką čia padaryti? Du tamsaus. Aš mėgstu alų. Penki. Penki bokalai. Taigi, ne. Aš neseniai atvažiavau. Ačiū. Kviečiame poetą iš Kauno, Nemuno Katino laimėtoją, Simoną Bulotą. Man buvo būtini mane čia. Labas vakaras. Parduotuviai prie kasos man jau antrą kartą nusišypso mergina. Galėčiau ją vesti, nu, tipo imti į žmonas, kai įsimyli mintise jukimi žmonas. Aš jai vietoje pinigų už bananus, paduodu žiedą, raktų pakabuko, sakau, gyvenimas sukruštas, būkim kaip vienas. Ji matuojasi, verkia, meta darbą, perka suknelę, išteka, susilaukia dviejų vaikų, beveik dvynių, pakrikštyje, vieno vardas, antro irgi vardas, gyvena, paskui miršta, oras gražus, rudeninė saulutė, kapinaitės gražios, eglaitės visur, ir smėliukas, klampusis smėlis. Grožis, nuo kurio reikia bėgti. Rūkiau virtuvėje, kračiau perinus ant lauko palangės, sniegas dengė skardą, kitam kambaryje kažką šaukė. Man reikia bepročio, kur kasdien vaikšto su inkariukais, o savaitgalį varo į klubo atidarymą su fraku. Rytas atėjo greičiau už pavasarį, jos veidas be makiažo laužė visus filtrus, mažos trasdonos krito kartu su pelenais ant palangės, prieš mirtiną kontaktą, prisimindamos kažką gražaus. Tu tiek daug šnekis, sakau, gal aš jau eisiu. Ar esi buvęs, kur nieko nėra? Taip, net Indijos. Nei paukščių nėra, kaip siaubo filmuose, kur nebūna paukščių. Nei vieno iš keturių elementų, nei upės, nei vagos, nei senų žvejų posakių. O ar esi sukęsis kilpomis, didžiaisiais visko kanjonais, pažinęs vikrų kitimą, lėkęs pakibęs po drugio sparnu? Ar esi buvęs nykiai bandomas aprašyti, ant popieriaus spaudžiamas,
tarp linijų lygiuojamas, kai nėra nieko, tik apsnigtos žiedinės sankryžos, kaip tavo akis mažytė. Ir daili statulėlė, švelniai laukiantis saulės. Šis kiek nepaduriu pavadinimu. Nenoriu jos vadinti suka, bet visą dieną galvojau, ar įstengčiau vienu kirčiu nukirsti karvį į galvą. Tada kokį ginklą rinktis, samurajaus kataną ar dviašmenį kalaviją, kiek laiko ir kokiais būdais treniruotis, kapoti tatamius, jaunus bambukus, dalinti gabalais kerdieną, skaldyti malkas, akmenis, kokiu kampu suvesti ašmenis, išeiti į kalnus žiemai, susigražinti į save žvėrį, gerti kritusių gyvulių kraują, nežmoniškai išalkti, badauti, išprotėti, galiausiai nukirsti tą nelemtą galvą, kad ir iš antro, dešimto kirčio, ir grįžti į kalnus pasikabinus ją ant kaklo. Kita išeitis – laukti, kol paės, šviežios žolės, stovėti prie kelio ir atrodyti kvailai, lyg piemuo, nuo kurio pabėgo karvė. Bet ji tai padarė. Ko dažnas nepadaro? Žmogus dažniau nei dažnas. Ištrūko į laisvę. Ji buvo džiazas, turėjo pasaulį, turėjo daugiau ir bent jau tuo metu buvo nuostabiausias dievo kūrinys žemėje. Nusinešė karvė po kaklu, nusinešė vėjas į kalnus skardinį varpelį. Paskutinis trumpas, bet labai gražus. Atviros meilės nešamas, gali būti oras ir lengvesnis už jį, gali būti pasaulis orui, gali būti žvakė deganti, būti žvakė lauže deganti, gali būti laužas degantis naktį, skleidžiantis šviesą. Ačiū. O dabar norėčiau pakviesti, kad iš tų trijų likusių lapelių vieną iš jų ištrauktų poetinio Druskininkų rudens organizatorė, varikliukas Taurioji siela Rūta Elijošaitytė. Trys. Trečiu numeriu pas mus yra pažymėtas žmogus, jaunas poetas, vertėjas, verčiantis iš vokiečių kalbos, yra išvertęs Ramštainų vokalisto tekstų, dirbantis bare. Jau nebe. Dominykas Norkūnas, jau nebedirbantis bare. Sveiki. Apie tai, kaip kartais gėdama, mano liežuvis kartais būna angelo. Jis liuoga dangaus kūno apvalumais, deginančiais kaip liepsnojantis mozė Marso plynėse. Apleisti zikuratai pasidengia rasa ir mano vienatinis žvilgsnis kyla. Į tūkstantį duštančių žvilgsnį nelyg basilisko klyksmas aidinčioj veidrodžių begalybėje. Tada mano liežuvis užmogėja. Jis trinasi dantis, kurie kadaise buvo iltys, sudraskė pirmosius dievus. Jis kranksi varnomis iš antro pasaulinio laikų arba krepšto babalo baimę pakrauklę su vietiniai virtuviai, virsdamas varų savokslo tyla drėgdame pusrusį. Tada mano liežuvį išmontuoja begalės pačių mažiausių žvirblių ir jis keliauja eterin pirmykščio alkio čirpėsi jauniklių gerklose. Kol galiausiai mano liežuvis tampa sena moteriškė, vilkinčia pižama ir atsirėmusia į vaikštukus. Iš balkono šaukiančia savo vyrą. Gatvė tuščia ir jos vyro ten nėra. Senė serga demencija.
Mėnulis buvo per didelis. Ir kregždė skraidė per žemai, kad tą vakarą gyventum. Ir medžiai buvo juodos rankos dangui, kurį užžengus plaučiai tapo sklidini vandens. Nes dugne vaikščioja mane prabūdus. Nes už yra tik nendrės ir nėra to, kas nueita. Apie dievų bereikšmiškumą ir buvimą visur. Jeigu tai yra niekis, nyksmas yra neįmanomas. Jeigu tai yra niekis, kiekviena kapavietė, tai yra nuoroda į dar vieno dievo mirtį, bevardę kaip nematoma Sibiro tundra, arba dykra, kurioje stūkso laivai surudėję kaip amžinasis variklis. Didžiulės nakties gijos kartais susivyja į būtybę, kurio žingsniai drebina grindlindas. Didžiulės nakties gyslos yra juodos rovės, po bliškių tingos luoksnių ir jose nėra atsakymo nei klausimo. Kriaustinis yra leidimas suvokti, kad esam žaibas gedram danguje, reumojimas prieš istorinių vario burnų, kurias iškirstam netekę klausos, arba inercija pekių į Heladės karių, trybenčių prarajos dugne. Todėl akivaizdu, kad kiekvienas apgamas yra dievas. Begarsis žemės drebėjimas užspaustas linoleumą, kaip užraustas sapnas keliantis vėją. Mandras vakaras. Varpų aidai užstrigę kavos podeliuose. Katės krušasi mitologiniai sąmoniai, žipsėdamos akim žalsvom kaip amžinybės pasireiškimai. Nematomi driežai uodegėlėm čaižo tuštumą sustojusio laiko įtrugas. Nepažįstamas praeivis apie tave žino viską. Apie šviesą ir trečiąją akį. Nauja šviesa leidžiasi aidinčiais lakštais ir šešėliai tampa veidais įspaustais įsustingusi priešamžių molžymį. Pajūriu praskrėja būrys partiečių avinčių sandalais geležies įkaitintos lik raudonumo. Šalia jų pėdsakų mes dedam basas savo pėdas, pasaulį, kuris telpa kiratin ir mirksniai, kurį sutelpa laikas. Juoduma yra vandenys, tyvuliuojantys apie nejudančią pilnatį. Į ją dar prieš tūkstantmetį kažkas žiūrėjo mano trečiąją akim. Ir paskutinis. Užbaigus. Nusviesti į vienišą ulėtą dykumą, užplikomą užgesusių žvaigždžių šviesa, pradingusių planetų vėsoje, kai širšnotoj begalybės nišoje, plyšoje alkanos kraterių gerklės praregėjimų garais, prasirengsim jų psichodelinios dumdraukos ir eilutės pabrauktos ir nubrauktos su kibrikščios tarpusavę jungtis, nebilioj sąmonės emanacijoje. Šio važiuojančioje kyti vuliuoja priešistorės pilnatys gėdančiai, klėdančios prolainių deivų senovinės nakties. Ir sprogimai visatų knipždančius smiltise aidės ir kurtins bus mums vienatiniai ir neištildomi. Ačiū. O dabar norėtumėm pakviesti ištraukti numeriuką Donatą Petrošių. Nežinau. Kodėl? Taip, scenos kviečiame Simoną Bernotą, kuris neseniai baigė lietuvių filologijos ir ispanų kalbos studijas ir ne per seniausiai girdėjau įsidarbino. Western Union. Labas vakaras. Realybės šou. Nenorėjai būti į visą šitą įtrauktas, bet nieks neklausė. Dabar vyksta balsavimas, jei norėtum čia likti, turi surinkti tam tikrą skaičių balsų, pakankamai taškų, turi pasistengti, nors gal ir neturi, kas bežino. Svarbu, kad gerai atrodytum prieš kameras ir nežiūrėtum tiesiai į jas, nes kitaip išsiduosi. Kokias kameras, sakai? Reiškia, viskas puiku, jau žengtas žingsnis į priekį, jau net nebepastebi.
Matau, grimas deramai parinktas ir viskas labai natūraliai vyksta, kažkaip per daug natūraliai, gali kristi reitingai, galbūt nieks nebežiūrės, todėl įpinsim čia kokią situaciją, mirties ar meilės elementą, tai labiausiai pritraukia žmonės, su mirtim geriau neprisižaisti, nes nieks nemėgsta liet ašarų, tad va, tarkim tau patinka ta ar ana, bet va ne ta, kuri tau tikrai patinka, su jėgi nieko neišeis, žiūrovams ji nepatinka, per daug graži ir protinga, greit iškris, o tada ir tu lėksi lauk. Na kaipgi čia taip? Labirintas. Gyvenu labirinte, prie kurio vis dar nesu pripratęs, mane pačiumpa gatvės, pačiumpa koridoriai ir išspjauna, kur dar nebuvau savęs atradęs, siaurėja sienos, dusdami kertasi tuneliai, mano akis yra mano akis ir jos neretai apsigauna, skaitydamos pavadinimus, nesvarbu ar neįskaitomas šriftas ar pažįstamas raštas, taip turiu siūlą, taip turiu trupinių, siūlas iš prairusios sielos rūbo, kuris nors ir būtų brangiausias, suėstas kandžių ir nebetinkamas dėvėti, jų matau žmonės šnapždasi, trupiniai dar nespėja paliesti grindino, yra surėjami paukščių, o paukščiai kačių, o katės jų šešėlių, dažnai pasiklystų, pasukui kairę, kai reikia į dešinę, netikiu nuorodomis, žemėlapiais, jie paviršiniai, nerodo kitimo, taip ir lieku savy pasimetęs. Žiūriu į atspindį nuo vitrinos, į atspindį nuo mašinos, į atspindį ir nebeatskiriu, kur labiau aš. Šeiminė fotografija. Graži šeima, ką ir be pasakysi, susikibę už rankučių šypsosi, negalvoja apie karą, negalvoja apie torpedas, negalvoja apie mirtį, negalvoja, kokia juokinga tėti tavo kepurė ir veidas koks smėlėtas, kur buvai, iš kur ištrauktas šis tavo atvaizdas, kiek metų jau praėjo. Graži šeima, išsirikiavę, pozuojantis, pasitaiso apykaklę, užsiriša batą, šypsosi, laukia, ar jau, ar dar ne, stengias nesimuistit, nejudėt, sustingt, atrodyt tvarkingai, pašukuosiu tau plaukus, kažkas ten įkritę ir švyti keurai per visą tavo mažą kūnelį. Dabar jau galima pradėti, visi grįžta į pradinę poziciją, visi stengiasi šypsotis. Na ko toks paniuręs, šypsokis ir nesimuistik, uždeda ranką ant peties, galbūt net apkabina, arba sako sėskis ant kelių, jį visi sėdi. Kažkas kažką dar nori pasakyti ir pasako, tada blyksteli. Palaiminta. Verkia duona tavęs valgoma, klykia vanduo tave plaudamas, spiegia oras tavęs kvėpiamas, šimtai tūkstančių katedrų skirtų palaiminti tavo buvimą, kyla į viršų, tave žemyn leisdamos, sprangi duona, kurią valgai, drumzlinas vanduo, kuriuo plaunėsi, šaltas oras, kurį įkvėpi. Defektas. Raudonas mano akis nuotraukoje, išsiurbiančios visas spalvas ir ryškų radioaktyvumą, kuriame esu pasislėpęs šunytis, laukiantis pirmos mutacijos. Gal užauks trečia ausis ar penkta koja, ji tikrai praverstų dėl šventos ramybės, tiksliau neramybės, atsispyrimui, gal net bėgti išeitų, o dabar išeina tik šliaužti, kaip sraigiai, per kelią, įtemptas eismas, šansų būt pervažiuotam itin daug, šansų būti draugiško praeivio perkeltam itin mažai, taip ir bėga dienos, o aš lenku sau. Dar gerai būtų, jei galėčiau sakyti į priekį. Tavęs link. Ačiū. Benediktas taip prabėgo. Iš tikrųjų liko vienas lapelis. Benui, ar galėtum simboliškai jį ištraukti ir pasakyti skaičių, kuris įrodys, kad jis iš tikrųjų ten egzistuoja? 7. Aš pamiršau, kas pirma 7 ir 8. 8 ir 7. Taigi paskutinis jaunųjų skaitimų dalyvis yra
Linartas Tuomas. Pirmą kartą dalyvaujantis poetiniam Druskininkų rudenį. Prašau. Sveiki. Iš pusės žvilgsnio. Prarūkstančius Vilniaus energijos švyturius, minų pedalus namų kryptimi. Tiesta toilų mindžių koja tranzuojanti porelė, lygiai grečiai ir viltingai iškėlusi nykščius. Jų laikomi plakatai beveik identiški. Tie patys dėžių popieriaus lakštai, tos pačios juodos spalvos toks pats skubotai išraitytas šriftas. Vaikino plakatas rėkia, trakai. Merginos plakatas šaukia, polska. Keista, braukdamas vakarinį prakaitą pamaniau. Dabar taip šiltai suglūdę, o trauks diametraliai skirtingomis kryptimis. Prariedu pro pat juos. Mergina žvilgteli tiesiai man į akis ir nežymiai linkteli. Neįtikėtinai supratingai bei draugiškai, lyg turėtume bendrą idėją ir vieną tikslą. Tik manęs namie laukia vakarienė ir jaukus gultas, o porelės miglota nežinia. Jų lemti pranašavo zujantis eismas ir vairuotojų pakeleivingumo laipsnis. Ką tik grįžau ir sėdau to užrašyti, spėjo sutemti ir ką tik įjungto kompiuterio šviesa vožė veidam. Įdomu, ar nulankiant tranzuotojų veidams iki šiol švyti statojo degalų kainos. Ką pasakytų filosofas, jam uždavus klausimą, ar turi ugnies? Kiekvieno mūsų mentaliteto arealė artikuliuoja predeterminuotą tam tikrą kognityvinio potencialaus ryšto energinę substanciją, grįsta konotuoto entuziazmo ir iniciatyvos demonstravimu, kurį galime antropomorfiškai redukuoti į metonimišką alegoriją ir pasitelkiant divergentišką objektifikaciją pavadinti ugnimi. Vienose jai tai yra primityvus pradas subordinuotas apatijas, kitose jį operuoja integraliai ir a priori kiekybiniu pertekliumi, kuri kartais tampa simptomatiškai komplikuota eliminuoti dėl savo arbitralaus ir eskaluotai konsoliduoto superego hiperaktyvo. Gotikina Lolitos materializacija. Jai buvo 11, kai su kuprine ant smulkių pečių grįžinėjo iš mokyklos Fabijoniškių mikrorajone. Prie pat namų, vos per kelis žingsnius nuo laiptinės durų, persprindino jos krestelę ir susmuko kūnas. Apsivilkęs juodą paltą ir avėdamas smailius aukštakulnius, juodus. Moters amžius buvo ganėtinai jaunas. Kraujas aptaškė mergaitės džinsus, o jį vėliau niekaip nesugebėjo paaiškinti mamai, iš kur jis ant jų atsirado. Dabar 11 metai, 16. Jis stulbinamai ir netikimai talentingai piešia, bei klauso juodojo metalo. Šiandien jie apie šį įvykį kalba jokaudama, kad dėl po to užgriuvusių psichologinių bėdų negalės legaliai įsigyti ginklą. Tetrachromatinis vizitas. Nervinių sutrikimų ligų skyrius naujosios Vilniaus ligoninės pagyvenusių žmonių korpuse. Kroksai, bananai, braškės, rožinis toletinis. Vieninteliai dalykai turintis spalvas. Eskapizmo geismas. Raukšlėtoj Vilniaus gerkliai, dairausi kuo tuštesnių ir mažiau užsikimšusių gyslų. Vėl aitrus turistų parfumerijos šuorai, prie šventos onos bažnyčios, bučiniai, visur erdvėjai, tuščios gyslos nutrūko, gerklė pakilo iki krūminių dantų, sekmadienį gestinti mane kramsnojančių, šeimomis, seneliais, vaikais, anūkais, brrrr. Veik pavyko viską žiaukčiant nuryti, bet prie socialdemokratų partijos būsinės 6 paaugliai gaudo pokemonus. Dėkui. Taigi, spinteliai ištuštėjo. Ačiū, kad susirinkote, ačiū, kad skaitėte. Ir dabar pertraukėlė, po to bus laisvasis mikrofonas ir dar skaitymai.